Roks Paešmenės skambelė šnauja kaip 1985 metais ir dabar šitoj scenoj jums groj Pasvalė roko grupė Plens ir jo lyderis Jūrė Baliuns. Thank you.
Nu, duvėlė, kad dabar nesprogtų bombį, Paryžiai sprogą per roko koncertą. Nesprogdinsite rabai, kol mes pagrosim. Nėra čia to rabų. Au, groja! Legendinį splendo basisto Kostą! Būgnininkas, nepakartojamas groja visose grūmės, Simas! Gražiausia ledi, Sima! Aš Jūrė. Iš tenosios grūmės principas šventas. Bet posta valdėjai sužiūrės. Taigi.
Mes iki ryto turėm repertuarą, bet kadangi daug svečių, tai trumpinam kūrinius, nes visi kūriniai tęsis iki 10 minučių, tai va dabar pagrosim nupjausti. Thank you.
Vat jį statyti visi tikriausiai. Valdas Juronis! Taigi, kvietim. Mes jau daug maždaug metų grojame. Jo, taigi, sceną pakvietėm vieną iš legendinės paaižmenių roko grupės muzikantų. Tai yra Valdemaras Rodžius. Tai yra tas žmogus, kuris čia šitam kaime gimės ir užaugęs kartu su šviesios atminties Sauliu Savickum grojo vietinį roko grupėj. Tai yra žmonės ne tai, kad sukvietė svečius iš kitur, kad atvažiuotų čia sugroti roką, bet jie ir patys grojo. Ir puikiai jiems tai sekėsi. Dabar savo, kaip sakant, grojimą prisimins ir Valdemaras. Kartu su Jūre, jie dabar davanos poro karinių, kiek supratau. Mes su Valdom prie visų repertuaro čia. Ne, tai aš suprant, Jūre, su tavim tai galime kirytą šitaip. Nu, paskui po koncertą vėliau pagrosim. Ne, tai paskui, dar, kaip sakant, jau kas norėsit su asmeniškai su Jūre interviu paimti ar pasišnekėti autografą, prašom su juo, kaip sakant, su visas muzikantas, nusifotografuoti, įsiamžinti, nes ne kiekvieną kartą po 30 metų roks atein vėl iš šitų kiemų. Taigi, gero klausimo! Labas vakaras. Labas vakaras. Žinau, kad man nėra lengvas į ant tos scenos būti, aš neatsimenu, kad čia stovėjau. Bet žinot, su amžinatilsi Sauliuku, taigi aš nuspaudžiau pirmą kartą čia buvo sustygai. Mes dviese pradėjom. Pasikvietė jisai savo draugą Alių Rimkevičių, būgnais mušto. Aišku, jos esu Rita, klavišėlė. Stilius Povilas buvo pas mūsų operatorius ir laidų lituotojas, palaikytojas mūsų, morališkai. Ir Jūrė mane pakvietė, sako, nu, pabandom, nu, sakau, gal ir pabandom. Nežinau, biškį drėgų. Thank you.
komandos sugalvojo paieškinių bliuzą. Rodžiui, aplodismentai, palaikykite, kaip sakant, vietinį.